Valtra G135 – pasaulyje pripažintas dizainas ir komfortas. Kokybiška dirvos paruošimo ir sėjos technika – Skype. Sveiki, jūsų dėmesio į Kaimo akademiją. Po ilgokos pertraukos Žemės ūkio akademija vėl planuoja parodas. Pirmoji Ino panorama jau ateinantį savaitgalį. Pakruojiškius ūkininkus ir geliūnus naujai pažvelgti į technologijas paskatino ne tik žalesis kursas. Ūkininkai sako, natūraliai atėjo tam laikas. Tokiam požiūriu turbūt pritartų ir ūkininkai Tutkevičiai šiemet atnaujinę savo ūkio techniką. Pasižiūrėkime. Po ilgokos pertraukos šiemet tikimasi surengti net dvi parodas skirtas žemės ūkio technologijoms. Pirmoji vyks jau visai netrukus, rugpjūčio 26-28 dienomis Žemės ūkio akademijoje. Dar neilgą istoriją skaičiuojanti Ino panorama šiemet pristatys išskirtinai inovatyves technologijas, programas, finansavimo galimybės. Pasak parodų organizatorių, VDU Žemės ūkio akademijos verslo ir socialinės partnerystės centro parodų organizavimo skyrius vadovės Rimos Pranaitinės, Ino panoramos tikslas – pristatyti skaitmeninės technologijas žemės ir miškų ūkyje. Antrajame paviljone iš tikrųjų bus pristatoma žemės ūkio technika, kuri vėlgi yra ten įsikurs ir pagrindinis parodos remėjas Dotnuva Balti, kuri pristatys savo lankytojams esminius ir tokius sprendimus pažangiam ūkiui, kurie leis taupyti ir prognozuoti procesus. Paviljone turime nemažai ir didžiųjų technikos dalyvių, tai tokių kaip Provaltra, Laumetris, Dotnuva Baltik, Margučiai, kurie ir pristatys savo naujausias technologijas. Viena iš visiškai naujų temų žemės ūkio parodose – dronų ir su jais susijusių technologijų pritaikymas žemės ir miškų ūkyje. Tam bus skirtas visas trečiasis paviljonas. Turbūt inovatyviausias dalykas žemės ūkyje turbūt bus dronai. Bepiločiai orlaiviai, su kuriais iš tikrųjų yra pakankamai daug ką galima nuveikti, bet mes tiesiog nežinom jų galimybių. Kilo mintis, kad galima būtų pasižiūrėti truputėlį plačiau, ką jie gali, kaip galima juos pritaikyti žemės ūkyje, kaip galima pritaikyti duomenis iš dronų gautus žemės ūkyje, miškų ūkyje, aplinkosaugoje ir taip toliau. Dronams kuriamos naujos visokios programos, naujos technologijos, patys dronai iš tikrųjų jie yra nuolat atnaujinami, nuolat kuriami naujos galimybės ir tos galimybės, aišku, integruojamos į žemės ūkį. Ir tai mes pamatysime stende. Kas dar bus tokio patraukiančio ir įdomaus? Turėtų būti demonstracijos lauke, šalia paviljonų, tikėkime gero oro ir niekas nesutrukdys mums. Taip pat turėtų būti parodomosios varžybos, kur iš tikrųjų matysime jau sportinės, galbūt gal taip galima išsireikšti sportinės, jau profesionalų galimybės, ką galima padaryti su dronais, kaip galima juos valdyti. Be įspūdingų reginių parodos šviečiamojoje programoje bus aptariamas dronų pilotavimo reglamentavimas, su profesionalais diskutuojama apie valdymo subtilybės ir kitos aktualios be piločio orlaivių valdytojams temos. Dviejų dienų konferencijoje bus pristatomi jau įgyvendinti projektai kaimo vietovėse, aptariamos būsimo finansinio laikotarpio galimybės. Parodos metu planuojama yra dviejų dienų konferencija, sprendimai regionų plėtrai, geroji kaimo plėtros patirtis ir galimybės, kurių metu klausytojai galės išgirsti 20 pranešimų. Savo praktinės patirtis propaguojant tikslų ūkininkavimą pristatys ūkininkai, bei apie naujausias technologijas pristatys mūsų mokslininkai. Ino panorama paroda bus rengiama šiame trečiai kartą ir jinai tokia susiduria su tam tikrais iššūkiais, nes
po 19 metų, kada suorganizavome pirmąją šitą parodą, 2020 metais negalėjome jos organizuoti tiesioginiu būdu ir organizavome ją pirmą kartą virtualioje aplinkoje. Tai ir mes savo parodą Inno Panorama šiemet planuojame organizuoti tiek virtualioje aplinkoje, tiek ir fiziškai susitinkant. Tai ta virtualioji parodos versija turbūt jinai truks ilgiau nei 3 dienas. Tikrai taip. Virtualią parodos versiją pademonstruosime ir palaikysime greičiausiai gerą mėnesį. Dideliems renginiams organizuoti laikmetis ne pats palankiausias. Todėl parodos organizatoriai bei lankytojai negali visiškai atsipalaiduoti. Mūsų kaip organizatorių pagrindinis tikslas yra dalyvių ir lankytojų saugumas. Ir tiek dalyviai, tiek lankytojai turės laikytis Lietuvos Respublikos sveikatos apsaugos ministerijos keliamų reikalavimų. Parodos darbo laikas iš tikrųjų šiek tiek keičiasi ir ketvirtadienį ir penktadienį paroda prasidės 9 valandą, o jos pabaiga bus 16 valandą, o šeštadienį nuo 9 iki 15 valandos. Parodoje veiks edukacinė zona įvairaus amžiaus vaikams, studentams, kur bus galima daug ką išbandyti simuliatoriuose, konstruoti, susipažinti su žemės ūkiu ir čia naudojamomis technologijomis. Kaip žinia, šie metai suomiškų traktorių gamintojai Valtra yra reikšmingi. Gamykla jau 7 dešimtmečius gamina traktorius, kurie populiarūs ne tik tarp ūkininkų, bet ir miškų bei komunaliniuose ūkiuose. 2021-aisiais gaminami riboto leidimo jubiliejiniams metams skirti Valtra modeliai, kurių pirmasis pasiekė ir Lietuvą. Jo šeimininkai – Šakių rajono ūkininkai Tautkevičiai. Ne vienerius metus darbuodamiesi su senesniu Valtra modeliu ir įsitikinę jo patikimumu, nutarė papildyti technikos kiemą naujų traktoriumi. Valtra mes turėjom prieš 10 metų, buvo įsigyta mūsų Valtra, tai nelabai galinga 100 arklių galių, buvo biškutį tokiam tarpė, o įsigijom mes dėl to, nes netraukia mūsų padargų, sijalką mes nusipirkom galingesnį ir nelabai mums išėdavo. Ir planuojame, šienapį planuojam galingesnę dėti iš abiejų pusių, kad reiškia pašienauti reikėtų, gal ką mes turim plotus, kokią savaitę laiko, kad trūktų. Mums trunka apie 2 savaitės, vieną pradėti pjauti, kitur jau būna peraugusi žūliai, reikia, kad greitai darbai vyktų čia, kaip šienavimas yra labai suprantat, atsakingai. Riboto leidimo jubiliejinių Valtra traktorių Lietuvoje nebus daug. Vos keli darbuosis mūsų ūkiuose. Mes gavome kvotą iš pačios Valtros gamyklos 70-mečio proga. 7 Valtras, kuri dabar atėjo pirmoji. Išskirtinumas jos būtų toksai, kad gamykla pati paruošė pagal savo sukurtą dizainą. Tai yra juodi ratlankiai, odinis vairas, odinė sėdynė, kaip matote. Po to juodi kilimėliai, 70-mečio logotipas, interjero salonas yra visiškai juodas ir paprasčiausiai visi nauji T5 modeliai. Šiuo metu yra jau atvyksta su naujais displejais, nauja kontrolė ir va, pirmasis tokį va, ūkininkas užsisakė traktorių, kuris yra naujovė. Pasak Jono Trainaičio, ši Valtra laida aprūpinta visomis naujausiomis technologijomis, kaip bet kuris modelis. Ir tik nuo ūkininko priklauso, kokią komplektaciją jis pasirinks. Mes dabar nebeturime panelėje pagrindinio monitorio, kuris rodo greitį, darbinį greitį, rodo tą patį kūro sistemas, rodo klaidas. Mes dabar viską turime va šitą statramščio vadinamą monitorių, kuriame realiai klientas viską matys. Taip pat mes turime monitorių papildomą ISO-bus, tai yra visi priedai, kuriuos jungs klientas prie padargus prie traktorius, jis galės valdyti iš šito monitorius. Ką jisai taupo? Pirkdamas padargą papildomą, ar tai būtų sėjamoji, ar tai būtų barstiklė, jam nebereikalingas prie to padargo atskiras monitorius, kuris dažniausiai būdavo kitose traktoriuose, montuojamas kažkur činai, būtent tos įmonės.
Jisai gali viską susintegruoti į tą patį Valtros monitorių į sobūsinį, kur jisai gali matyti čia. Iš naujienų dar yra tai, kad jau šiuo metu klientas galės matyti klaidas šituose monitoriuose iš serviso pusės ir netgi gauti paaiškinimą, kaip tas klaidas taisyti. Arba jeigu tai yra didesnis gedimas, tai tada automatiškai su servizu susisiekimas. Antras dalykas, mes su servizu matysime ryšį šito traktoriaus, jeigu išlenda kažkokios klaidos, mes net neatvykdami į vietą pas ūkininką, galim jau su gedimo nustatymais analizuoti savo būstinį iš centrų, kas įvykė traktoriui ir galim suteikti arba konsultaciją telefonu ūkininkui, ką reikia pasitikrinti, pasidaryti, arba tiesiog vykstame į vietą. Laiminai, jūs jau sėdėjote, jūs bandėte naująjį 70-mečio progą išleistos laidos Valtra traktorių, tai įspūdis turbūt labai skirtingas nuo to, su ko iki šiol važinėjo tokie. Nu taip, skiriasi, čia daug visko daugiau yra, nors žiūrint į ateitį, tai gal ir reikės tų visų priemonių, nes viskas keičiasi labai greit technologijos eina į priekį. Na ir tas pirmas įspūdis, važiavimo komfortas, išvaizda? Nu, komfortas tai jau nepalygysi su senuoju traktoriu. Arba su tais iš rytų traktoriais, tai tikrai nepalygysi. Čia labai. Tai dabar jūs esate numatę kokį pirmą, artimiausią darbą jam šitai mašinai? Na, tai grūtų. Presą kabysim. Presą kabysim, dabar sėti reikės tos įsėlį daryti. Vienu žodžiu žalinimui čia garstyčias įsim su suridikėliais. Va, tai čia 10 hektarų jau šitos bus mūsų paleistas dirbta. Mes, žodžiu, jam pailsėti jo nebebus, kada dirbės? Nu, jau nelabai, mes presą turim, traktorius dirba, kiekvienas suprantat savo darbą. Traktorius naujoviškas, vienu žodžiu dėl savo technologijų, dėl išmetimų dujų. Jūs užsisakėte, esate pirmasis 70-mečio laidos traktoriaus savininkas Lietuvoje. Tai ar čia sutapimas, ar tiesiog ir taikėte į tokį šventinį? Mes baisiai netaikėm, mes gal tą traktorių žiūrėjom, nu, jau būčia prieš naujus metus. Mes į rudenį kažkur ėmėme žvalgytis, į traktorių mes traktorius ieškojom gal metus laiko. Mes labai daug analizavom visus traktorius, visus. Ir tinklalapius mes žiūrėjom, ir taip jau visas smulkmenas, remontas kaip pasiduoda, kas tai mes. Mes taip jau iš pirmų nepuolėm, supranta, kaip ką. Mes turėjom taip įmėm vertyti praeitą traktorių ir šitą. Kokia jūsų įtaka buvo pasirinkimai to modelio? Nežinau, kad čia. Ar tėtis klausė nors jūsų patarimo? Na taip, ką? Na tai abudu svarstyvo ką rinktis. Nes nu, technologinė pusė daug ką. Kainos ir kokybės atžvilgis, tai čia labiausiai šis darė. Tautkevičių ūkis mišrus, prisiglaudęs Lietuvos pasienyje. Netoli namų karvės ganosi, pašarai ruošiami. Ūkis nedidelis, tačiau darbų visiems užtenka, ir šeimos vyrams, ir moterims. O kiek jums nušienauti reikia, iš kokio ploto pašaro ruošiat? 70 hektarų vieną pjovimą mes darom, vieną, o tai būna 3 arba 4. Čia priklauso nuo metų, metai nelygus, dar šį metai dar gal nieko, tie metai geresni, o praeitį metai buvo tik kelias žaulės galėjom pasimti. Nu, tai kukurūzas dar biškį gelbsti, sėjom grūdinės kultūras ir priekabą mes turim galinkį didesnį, kad reiškia. Tai laukusi dirbti reikia viską? Nu, reikia laukus dirbti ir su tais mažais padargais. Labai daug važiuotų, suprantat, ir daug laiko atima. Per darbymetį kiekviena valanda brangi. O mišriame ūkyje tik spėk paskui visus darbus. Čia į laukus, čia pas gyvulius, žiūrėk, šienapjūtė, o ją toj keičia javapjūtė. Tik vis modernėjančios ir sparčios technologijos padeda nepropulti kasdieniuose darbuose. Pakruojiškių Jurgeliūnų ūkis didžiulis, apie 1500 hektarų dirbamos žemės. Jame dirbantys 3 Jurgeliūnai, tėtis ir 2 sūnus, šiomis dienomis vos spėja paskui darbus. Reikia baigti kulti, iš paskos dirvos dirbimas ir trašų, bei biologinių priemonių purškimas seka. Lukas nuo mažens su tėčiu ūkyje sukasi,
o jau beveik 10 metų ir kombainu dirba. Pradėjau būdamas 13, dabar einu 22 metus, spalį suėjus 22. Tai gan nemažai laiko. Tai jau kombainininko patirtis didžiulė. Nu, šiek tiek jau turiu. Na ir šiame derliu, kaip vertinat? Nu, su pernai nepalyginsi turbūt niekada. Nu, bet ganėtinai neblogos. Ar kuliat jau paskutinius laukus, ar dar laukia darbo nemažai? Dar laukia darbo nemažai. Pupo dar yra 260 berods hektarų. Dar vasarinių kviečių apie 50. Vos tik baigus kulimą, ruošiamasi rudeniniai sėjai. Ūkyje naudojamos technologijos koja kojan žengia su šių dienų realijomis. Dirva tik sekliai dirbama. Jei gerinti ir augalų vystymasi spartinti naudojamos biologinės priemonės. Jaučiate šitų technologijų įtaką derliui, darbo kokybei, darbo spartai? Taip, iš tikrųjų jaučiasi. Jaučiasi darbo našumas didesnis. Pavyzdžiui, naudojam dabar bakterijas, užsidėjom bačkant traktoriaus priekio nebereikia važiuoti su purkštuvu, nereikia deginti kūro laiko žmonių papildomai. Važiuoju iškart purškė, įterpė į žemę su maišai. Lukui pritarė keleri metai ūkėje dirbantis agronomas Audrius Leonavičius. Šiemet jau tūkstančių hektarų naudojami bakteriniai preparatai ir, pasak agronomo, pirmieji teigiami pokyčiai yra. Galvojam apie tvarią žemdirbystę, tai nusprendė pradėti naudoti biologinius produktus, bakterijas. Tikiu, aš tikiu, kad jos tikrai naudą duos. Dabar sakėm, kad po metų, po dviejų kažkios naudos pamatyti, aš tikriausiai gal mes dar nelabai jos pamatysim. Bet sakėm, toks yra vienas pavyzdys. Praeitais metais aš ten irgi naudojau Ruineksą. Ir šiemet aš tą lauką kuliau, ten buvo žyminiai kviečiai, veislė buvo kreatorius. Tai sakėm, kaip man tai vidurkis, šiemet tikrai yra vidurkis prastas, žyminių kviečių, apie 6 tonas. O tas būtent vienas laukelis, kur buvo nutotas bakterijos, jis man davė virš 7 tonų. Tai yra labai smagu dirbti, kai žmogus tiki, pats jis tiki. Ir savininkas šito ūkio Jonas Jurgeliūnas su savo sūnumis, ir ypač agronomas Audrius. Ir mes su juo apsitarėm kaip kolegos. Man pasako, kokį jis turi tikslą, o mes savo patirtį, kitų rajonų patirtį, mokslo pasiekimus, jis ir rutuliuoja tas sprendimas. Su Laimonu, mes iš Bionedžio, su juo bendradarbiaujam, puikiai sutariam su Laimonu ir mes taip nutariam tokios vieningos abudo nuomonės, kad tokį komponentą pasidaryti, bent jau aš tokį, sakėm, sugalvojau su kartu su Laimonu, kad naudot 4 bakterijas būtent. Po trašų barstymą naudot. Ruineksas, Bakto C, Panergetikas ir dar plius dadėjau fosforą, fosfiksą pliusą. Kad, sakau, vienu važiavimu padaryčiau kuo daugiau darbo. O fosforas vien, tai puikiausiai tikrai visi žino, kad vien dėl šaknų, tarsime, kad augalas būtų su tvirtom šaknim. Ir vienas iš to produktų mūsų yra Fosfix Plus, kuris ir atpalaiduoja tą fosforą, kuris yra neprieinamas augalams, o mes eilę metų vis trešdavom. Jį galima ir kartu su taip kaip Jono ir Geliūno ūkyje, bet jį galima ir atskirai naudoti. Galima tai naudoti ir tai iš tų junginių atpalaiduoja iš hektaro iki 40 kg veiklią medžiagą fosforą. Ir kiekvienas ūkininkas gali pasiskaičiuoti, kiek tai jam kainuotų ir dar jis sumažina mineralinių trašų naudojimą ir fosforo, tai bent mūsų kraštuose nebūna per daug. Turbūt yra didelis pliusas, kad visus tos bakterinius preparatus galima vienu metu išpurkšti. Tai taip, nes ir reikia juos išpurkšti agronominiais tais terminais ir juos reikia įterpti į dirvą. Ir kaip mes kalbam su Jono agronomu ir su kitais, aš tai mėgstu taip sakyti, kad 3 agregatai turėtų matyti viens kitą. Tai yra kombainas, purkštuvas ir skutikas. Bet tai yra teorija ir dažniausiai 3 viename nesigauna, tai yra naudoja purkštuvą ir skutiką. Mano nuomonė, reikėtų ar žeminiam rapsui, ar žeminiams javams viską padaryti
iš rudens, kas tik tais įmanoma. Sakykime, mes lauką nukuliam ir iš karto važiuojam su traškom barstyti. Aš barstau kalio chloridą. Po kalio chlorido nubarstymo iš karto atvažiuoja man purkštuvas arba skutikas su purškimu. Žodžiu, vienu važiavimu mes padarome iš karto du darbus. Taupom laiką, nes laikas svarbiausia yra. Reikia sėti pusėlinius augalus paskutinę dieną, reikia ruošti dirvas žeminiam rapsui. Ir vienas darbas yra iš žeminių javų sėja. Ir turime produktus baktosidą, plus Nutrilife po 1 litrą 1 tonai, kurie yra naudojami kartu su cheminiais beicais. Mūsų produktai padeda tai sėklai, kai papuola į dirvą, padeda jai sudygti. Orientuojatės vis tiek, turbūt kaip ir visi žemdirbiai dirba, apie tą žalį kursą galvoja, svarsto ir žino, kad tai jau neišvengiama. Tai ir tai paskatino labiau pakeisti šiek tiek technologijas, ar iš esmės jau jums ir pats laikas, kaip sakoma, jau žmogus subrendo kažkokiam sprendimui? Gal žinokit, teisingai, gal mes ir subrendom, gal įdaugom dėl to, kad reikia kažką tikrai tą dirbožemį mums duoti gyvybės dirbožemiui. Sakau, ir tikrai tikimės, kad mes tą linkmę einam, kurią, aišku, viską parodys laikas. Viskas parodys, aišku, mes ir bakterijas naudojam, ir posėlius sėjam, ir ankšnius auginam. Sakau, tą linkmę einam, kad kuo mažiau naudoti. Ir dirba nedaug. Jo, nes tarsme, visus yra minimalus dirbimas žemės. Aišku, dar to, tos tiesioginės jos, dar mes dar nelabai mes ten skeptiškimės tokiam dalykam, bet gal ateity viską parodys ateitys. Kaip ir daugelis ūkininkų, Jurgeliūnai šiemet labiau džiaugiasi ankstyvųjų veislių derliumi, mažiau nukentėjusių nuo sausros. Palyginti su pernai metais, derlius mažesnis, tačiau skųstis, jie sako, nedėra. Tikimasi gauti daugiametį vidurkį. Šiandien Kaimo akademiją baigime. Atsisveikiname su jumis ir kviečiame susitikti po savaitės. Iki. Valtra G135 – pasaulyje pripažintas dizainas ir komfortas. Kokybiška dirvos paruošimo ir sėjos technika – Skype.